vištos krūvelės. Ir mes irgi paskui edukaciją vedėm iš Vilnos. Ten vat, yra tokie drugeliai ant stalo, tai vat užsisakius, jis nusivelti savo kokį aksesuarą ir tad nebūtina, kaip pasakės, gaudyti visus drugelius, čia tokia šiek tiek tausojanti gamta. Valgo iš rankų? Nu, jo, jeigu tik nori valgyti, tada dažniausiai ir taip pridedam prie priekinių kojyčių, su kojytėm jiem tie jutimo organai visi, tada lipa ant to vaisiaus ir tada gali paimti ranką ir jums svarbiausia, kaip pasakius, ramiai elgtis ir irgi nestresuoji. Čia ant žemės atsargiai matė, ką? Viskas. Sergius, Sergius. Pabėga. Paudėm šiandien ir kiekvieną.